Labas, aš Mindaugas Girdžiūnas. Labas, aš Gytis Radzevičius ir šiandien pažiūrėsime, kas iš mūsų greitesnis. Įvardink tris dalykus, kuriuos darai karantino metu. Sportavau, filmų žiūrėjau, žaidžiau kompą. Įvardink tris geriausius futbolininkus. Messi's, Ronaldo, Ronaldinho. Gyčių klausimas, įvardink tris animacinius filmus. Simpsonai, Kempiniukas, Dragon Ball Z. Gerai, neskaitom tikrai. Tai pavėlavai, man atrodo. O, aišku, ne, visiškai ne. Klausimas, trys komandos draugai, kurie daugiausiai kalba. Martynas Echodas. Norėjau kažką mandresnį pasakyti. Martyną Echodą įvardinėjau pirmą numerį. Tokia beleka. Gyčių klausimas, pasakyk tris patiekalus, kurių tu labai nemėgsti. Burokėliai, kopūstai, šalti baršiai. Spėjau. Taška. Mindaugai, tavo klausimas, pasakyk tris žodžius, kuriais išreiški džiaugsmą. Neįsivaizduoju. Nieko džiaugsmingo. Pasakyk tu, kokius būtum sakę. Super, yeah. Ai, tokias. Yeah, čia nešodis. Aleluja. Klausimas, pasakyk tris žodžius, kuriuos dažniausiai sakai, kai būni piktas. Belnės, blogai, šūdas. Spėjau. Rusiškus, galima sakyti? Jo, aš rusiškus ir norėjau pradžių. Tikrai sakai, blogai. Belnės. Įvardink tris Lietuvos muzikos grupių pavadinimus. Inkulto, Žas ir Naktinės personos. Klausimas, trys dalykai, kuriuos dažniausiai perki parduotuvėje. Vanduo, jogurtas, susipasiškai. Ir paskutinis, Mindaugai, įvardink bent tris lietuviškų pavadinimus. Silkė, ešerys, raudė. Tokiu. Viskas, Gyčio pergalė, paspauskit rankas, pasveikinkit. Sveikinu. Ačiū.